dėmesio aštrus saldus Valentinas. Dainius pamilo tailandietę ir jie vedė. Dainiui 59, tailandietei dar nėra net 30. Aš esu vyresnis, tu esi jaunesnė. Po to aš greičiausiai būsiu senas. Tu galėsi susikurti kitą šeimą, galėsi susirasti kitą vyrą. Tokia meilė tik stipriems ir drąsiems arba labai stipriai įsimylėjusiems. Jau netrukus nuspręs myje. Bet jūs man parodykit savo miegamąjį. Prieš srovę antradienį, Valentino dienos vakare, 8.